Sveiki, šiame kanale pamatysite daugiausiai gameplay video, bet kartais įgaliu kažką kitokio. Šiame kanale taip pat galite pamatyti to, ko nepamatysite kitam tuos kanale, tai yra aš darau tokius kaip ir filmus, jeigu galima jas taip pavadinti. Užprenumeruokite šį kanalą, jeigu norite pamatyti daugiau tokio tipo video. You better bust that if you don't blow that. Where the hood, had a nigga in the cut with